Vestermanas nerizikavo atiduoti perdavimą Jankūnui. Vėl Vestermanas iš labai toli. Trys taškai. Leo Vestermanas pataiko iš labai tolimos distancijos, kai jau nebeturėjo jokių kitų variantų. Prancūzas pademonstruoja šaltakraujiškumą. 79-77. O čia, aišku, kamuolys kito Lenkfordo rankose, kitaip ir būti negali. Tritaškio nereikia leisti mesti. Meta Lenkfordas gan sudėtinga dvitaškį. Ulanovas sugriebė kamuolį. O dabar jau reikia ramios atakos. Sikevičius norėjo žingsnio, man irgi pasirodė, Lenkfordas sutripsėjo. Šiek tiek, galbūt ir ne. Tiek jau to. Svarbiausia, kad nepataikė ir Žalgiris privertė įmesti gan sunkų metimą. Lekavičius. Varžovai tik dabar užsidirba trečiąją komandinę pražangą. Rankai viršų kelia Voronovas. Dabar Žalgiriui gal ir į naudą, kad Uniksas turi dar mažai pražangų. Bet aišku, jie stengsis, manau, dabar vėl žaibiškai prasižengti. Leo Vestermanas praėjusio atakoje parodė, kad jo velykos tikrai bus tvirtos. Lenkfordas labai smarkiai šlupčioja dabar. Gal Vestermanui reikėtų atiduoti dabar kamuolį. Lenkfordas, atrodo, patyręs traumą. Ir prižiūri Lenkfordas Žalgirio prancūzą. O čia Voronovas prasižengti nenorėjo, bet vis dėlto persistengė ketvirtoji komandinė. Lieka mažiau nei 9 sekundės ir dabar Unix kitų kelių nebeturi, kaip tik prasižengti sąmoningai. Sugražintas ir Kevinas Pangosas. Paulius Jankūnas šį vakarą tinkamas kandidatas. Pataikė 6 iš 6. Dabar nieko nesakysiu, patylėsiu, kad, kaip sakėjai, Vaidai, neprikarksėčiau. Ne, tai sakykime, kad Jankūnas prames abi baudas. Aš susilaikau. Ir Jankūnas gavo kamuolį, manau, matė, jog Lekavičius buvo iš esmės laisvas, bet būt jaučia Paulius, kad pats gali įmesti. Ką aš tau sakiau. Na, jeigu Jankūnas pataiko kitą baudą, viskas, Unikso situacija, na, beveik beviltiška. Taip pat tik 7,5 sekundės. Ačiū Pauliui. Plius 4. Paskutinis šansas Unix užsikabinti. Kitas Lenkfordas. Neprašokti reikia, tegul gazdina. Lenkfordas per Ulanovą. Kokį kosminį metimą pataiko kitas Lenkfordas. Laiko labai nedaug. Svarbiausia nesuklysti. Seibutis ir pražanga. Prabėgo dar šiek tiek laiko po teisėjo švilpuko. Pažiūrėsim, ar nepridės arbitrai. Na, turbūt logiška. Tikėsimės, kad ne. Turbūt logiška pramesti antrąją baudą. Pritariu. Kad varžovai negalėtų įsimesti kamuolį iš užribio, būtų priversti jai ir atkovos išveisti per visą aikštę. Na, pritariu tau, bet prisiminkime Zorano Planinčiaus metimą per visą aikštę prieš keletą metų. Na, bet tokie metimai, aišku, būna kartą per turbūt tūkstantmetį, net ne šimtmetį. Seibutis šiandien yra pelnęs 3 taškus, baudų nemetė. Taip, logiškiausia, tu pramesti antrą baudą, bet atsiminkime Žalgirio pralaimėjimą prieš Makabį, tą legendinę. Prametat antrą, nereikia eiti kovoti dėl kamuolio. Bet tas legendinis pralaimėjimas buvo išmetamas kamuolys laikui stovint iš užgalinės linijos. Tai taip, bet dabar tokias privilegijos nebūtų. Jeigu kažkas pagauna kamuolį, turi mesti krepšį per visą aikštę. Na, pažiūrėkime, ką sugalvoja Seibutis. Seibutis prameta ir prameta sąmoningai. Latėjus Williamsas šveičia kamuolį krepšio link.